Gerai. Ar tave tenkina tie filmukai? Tiesiog aš Eugenijum patikėjau. Nežinau, kodėl patikėjau kaip žmogum. Ir nusprendžiau naudotis jo paslaugom. Kiek laiko jau dabar eina tie filmukai? Mėnesis laiko jau turbūt. Ar susidomėjimas tavo paslaugomis padidėjo? Padidėjo. O jeigu taip, va, dabar va, tavo draugams reikėtų reklamos Facebook'e, tu mane parekomenduotum? Taip, aš tave parekomenduočiau, aš jau rekomenduoju.